Pankutė, startuojam. Startuojam. Startuojam, pankutė. Pankutė startuoja, bėga, bėga. Ir finišuoja. Jie irgi 3, 2, 1 startas. Bardakas. Taip, šaunuolis Bardakas, žino, ko išėtėjo, visgi šventė yra gyvūnų. Tai jisai truputį papramogaus ir tada būtinai nubėgs pas šeimininkę. Šaunuolis, va čia dar yra kažko gero, sako. Taip, ir Bardako laikas. Taip, 18 sekundžių, svarbu ne minučių, ir 87 šimtosios. Šaunuolis Bardakas. Sakė po finišo. Taip, Stela prie starto linijos. Pasiruošusi, šeimininkė pasiruošusi kitoj pusėje, šiek tiek galite atsitraukti nuo finišo linijos, nes laiką stabdom tada, kada šunelis visų korpusų kerta finišo liniją, tai jūs tiek, šiek tiek padėsit jam greičiau padaryti viską. Na ir 3, 2, 1 ir startas. Stela šaunuolė, tiesiai pa šeimininkė į glėbį, nesvarbu. Šunelis vardurėja. Matau, kad reiks laikyti. Taip, šiek tiek padėsim, leisim su pavadėliu. Visi pasiruošę. Taip, ir 3, 2, 1 startas. Rėja bėga. Taip, Rėja bėga. Bėga, bėga. Šaunuolė Rėja. Rėja šiaip greita šuo, tik tai informacija šiek tiek lietai ateina iki jos. Tai vat, nu, ką padarysi. Taip, 8 sekundės ir 5 šimtosios. Jos dalys. Breila. Taip, Breila randa. Taip, radom visgi, kur Breilai reikia bėgti. Taip, visi pasiruošę. 3, 2, 1 ir startas. O, papa. Taip, nežinau, kada laiką ar buvo kirtę šuo finišo buvo. Taip, spėjo finišuot. Taip, 2 sekundės ir 18 šimtųjų. Stulbinantis laikas. Na, ar turim labradorų? Taip, na ir dalyvis, vardu? Lumi. Šeimininkai patys nežino, žiūri vienas į kitą. Čia Lumi atsivedėm šiandien ar kitą? Lumi, ai, Lumi, gerai, bus Lumi. Na ir taip, pasiruošę visi. Lumi irgi. Skaičiuojam laiką. 3, 2, 1, startas. Ir Lumi bėga. Bent jau mes galvojam, kad jinai bėga. Taip, stulbinantis greitis, Lumi bėga, išvengdama vienos kliūties ir kitos. Tada žiūri, kur čia... O, va, saip, šaunuolė, Lumi, paplojam žiūrovai. Ir Lumi nuskriejo per 16 sekundžių 21 šimtąją. Taip, labradoras. Ko gero, mažiausiai iš rankus maisto, jiem tinka viskas, kas telpa į burną. Žiūrėsim, kaip seksi šiam dalyviui. Koks šuniuko vardas? Bonita. Šaunuolė Bonita. Na ir aš turbūt padėsiu. Palaikysim, leisim su pavadėliu. Gerai. Manau, kad Bonita praskries čia tą trasą. Pasiruošus labai akcentuotai šeimininkė. Visi pasiruošę? Pasiruošę visi. Taip, 3, 2, 1 ir Bonito startas. Bonita... O, šaunuolė Bonita, žiūrėkit, ką jūs, puikiausiai. Taip, uodegėlė į visus šonus kliunku kliunku ir jinai puikiausiai pa šeimininkė. Na ir Bonitos laikas 6 sekundės ir 52 šimtosios. Šaunuolė. Ir startas. Taip, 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 šaunuolė. Šunytė nubėgo, nepaklausė net vardą. Darė mankštą. Kurią valandą keliasi šuniukas, bėga krosą rytais? Bėga nuo 6. Nuo 6 iki pusė 5. Diena bėga. Gerai, pabandysim tada. Top, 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 truputuką. Taip, aš šiek tiek padėsiu. Taip, visi pasiruošę, teisėjai irgi. 3, 2, 1, startas. Taip, Joy, bėga, bėga, tiesiai po šeimininką, nubėgus duoda bučkį, apsikabina šaunuolį ir Joy laikas. 3 sekundės ir 14 šimtųjų. Šaunuolė, Joy. Na, girdžiu, kažkas dar garsiai reiškia priekaištus, kad šeimininkai jau netvedė į varžybas. Ko jūs laukit? Šunys nerimauja. Ninku. Taip, gėlė pasiruošus. Teisėjai mūsų irgi, matau, laikas bus nuimtas. 3, 2, 1 ir startuoja gėlė.
Gilė taip, rado kažką šiek tiek. Sako, oras geras, skaniai visko yra. Gilė, Gilė. O gilė žino, kad jos vardas Gilė? Gilė žino puikiausiai, Gilė atbėga. Na ir Gilės laikas. 14 sekundžių ir 56 šimtosios. Ir startas. Opa, pa. Šaunuolė Aiva, gerai, kad pabaigoj prigulė, nes būtų mušus tikriausiai šeimininkai. Vienas ir... Aha, truputį šunelį dėmesio bandom parodyti kažkaip, nes matau, kad... Va. 3, 2, 1 ir startas. Jis ko gero negirdėjo, kad startas. Na, manau, kad to dalyvio laiko nelauks. Jis atėjo ne į varžybos, jis atėjo draugų ieškoti. Niekas šiandien nesupranta. Nu, ką padarysi, netokie jam ir draugiai, jis pasirodo. Na, ir turim dar dalyvių. Žinoma, ne tik galima, bet ir reikia. Šuniuko vardas. Nu, va, iš arčiau gal bus aiškiau. Kad žinotumėm, kaip užrašyt, šaunuoliai. Taip, azart. Noriu perduoti linkėjimus. Mamai, ar kam? Šeimininkui, šaunuoliai. Visi pasiruošę. 3, 2, 1, startas. Super, šuniukas bėga po šeimininką, ar pagalį, nežinau, pas ką, bet pas kažką nubėga. Šaunuolį, šuo. Na ir taip, matau, artėja dar dalyvių. Turim. Bereiks. Taip, visi pasiruošę, teisėjai laiką nuim pasiruošę, šunelis startuot pasiruošęs. 3, 2, 1 ir startas. Baksis bėga, bet nežinau tikriausiai kol kas, kur jam rinda, bet visai čia, sakyt, gerai viskas gavos. Išėjau, pabendrau su draugu gal rasiu. Taip, ko gero bakso nelauksim. Ir, taip, turim dar dalyvių. Jisai pasiruošę, 3, 2, 1, startas. Taip, Mija čia netiko. Ai, sako, tada jau bėgsim šitai. Šaunuolė Mija, ar Mijos laikas. Mijos laikas, 5 sekundės ir 45 šimtų. Šunelio vardas. Gali pasitraukti atgal, nes jeigu jūs šunelis neprabėgs finišo linijos, negalėsim nuimti laiko. Taip, visi pasiruošę. 3, 2, 1, startas. Šaunuolė Bela šiek tiek į šalį, bet finišas yra... Finišo linija yra kirsta, mums to reikia. Taip, 1 sekundė ir 98 šimtosios sekundės dalys. Šaunuolė. Truputį fals startas, nespėjom suskaičiuoti. 1 ir startas. Ir puikiausiai tiesiai po šeimininką. Visi pasiruošę. 3, 2, 1, startas. Oho, oho. Šaunuolė, meilė ir meilės laikas. Sekundė ir 17 šimtųjų. Septymės jiem pateiktom, tai ketvirtoji vieta. Organizatoriai parengė net 4 vietas, tai yra Stella. Stellas laikas buvo sekundė ir 85 šimtosios sekundės dalys. Kviečiam Stella, ketvirtoji vieta, pagundų tako rungtyje. Taip, šaunuolė Stella ir šeimininkai, kad atvedė šunelį į tokią pramogą. Taip. Ir trečioji vieta, Kikas. Sekundė ir 76 šimtosios. Šunelis įveikęs trasą per tokį laiką. Tai Kikas, kviečiam Kiką. Sveikinam Kiką ir šeimininką. Antroji vieta, šunelis vardu Meilė. Ir šunelio laikas. Taip, sekundė ir 71 šimtoji sekundės dalis. Šaunuolė Meilė, kaip ir priklauso, ant rankų Meilės gyvena. Šaunuoliai, paplojam žiūrovai. Plojimų niekada nebus per daug. Patikėkit, ir šuneliai jaučia emocijas. Jie tikrai tada dar daugiau atiduoda savo jėgų ir pastangų rungtyse. Na ir pirmoji vieta. Ir mūsų šio konkurso nugalėtojas šunelis vardu Diva. Aiva. Na ir Aivos laikas 1 sekundė ir 48 šimtosios dalys. Šaunuoliai Aiva, šaunuoliai šeimininkai. No, I can't, no, I get it, I can't be. Show me what's up, I see, I can't see, I can't believe.
Pulsėvi irgi. Na, ir manau, galim pradėti. Taigi, 3, 2, 1, startas. Tai yra jūdėti vičių ruožą. Taip, tunaliukas. Galim ir šitaip šaunuolė gaila. Ko komik fantazijos jau tikrai netrūksta. Taip, per kvintelę. Aplink. Tada taip. Tada šitai, puikiausiai. Ir kliūtelė, ir finišas. Dabar finišuoju. O, palaukit, ar kirščiu. Šunelis tiek susikautas. Taip, būtinai palaukim starto. 3, 2, 1, startas. Ir bėga šunelis. Taip, opa. Gerai, dabar tuneliukas. Bandom įveikti tunelį. Tuneliukas kol kas nelabai. Va, lendam, sako, reikia stebuklingą žodį, iškart lendam. Tada bus įveiktas ir šita kliūtis. Ir tada, taip, kliūtelė. Aplinkonusą, buvo reikia abiem aplinkonusą. Nu, šiek tiek šeimininkės šiek sukčiauja. Taip, tada va, šitaip. Taip, kliūtelė. Taip, ir finišas bus tadagi. O, va, dabar finišas. 3, 2, 1, startas. Taip, bėgam į startą, mini puikiai. Taip, tada aplink komisiuką. Tada taip. Ats, man ar šitaip, svarbu, kad traumų. Taip, per tuneliuką. Ir taip, ir finišuojam. Super, labai gerai, geras pasirutartas. Taip, Rokis bėgt moka, šokt, ne. Taip, lendam, puikiai, Rokis. Šaunuolis. Taip, laukiam, būtų gerai, kad Rokis ir išlystų. Rokis atsiranda. Taip, tada dar viena kliūtelė. Taip, tada konusiukas, aplink apibėgam šitaip. Svarbu, nepadarom sraigtasparnio. Taip, šaunuoliai. Taip, dabar tunelis. Taip, duoklė fotografam, šaunuolis Rokis papozuoja. Šaunuolis, taip. Sakyk, visada gyvenime laimė ne tik tai greiti, bet ir gražūs. Ir super, finišuoja šunelis. 40 sekundžių, 97 šimtosios dalys. Taip, turim dar startas. Taip, bardakas prabėga, per kliūtelę įveikė, tada tuneliukas. Tada va taip būna. Sako kuku. Taip, va. Šaunuolis bardakas, taip, dirbam, dirbam. Taip, va, taip, va, taip, va, va. Jis labai gerai išmoko šitą pratimą, aš šiek tiek padėsiu. Taip, šaunuolis, bendrom jėgom, įveikiam. Svarbiausia gera nuotaika, aplink kliūtelę. Taip, ir dabar tuneliukas. O gero reikės ir čia šiek tiek padėti šuneliui. Bardakas labai nori lysti, tik nežino į kurią pusę. Šaunuolis. Na ir finišuojam. Super. Šaunuolis, bardakas, pakloja žiūrovai. Šunelis. Rykis bėga, bėga. Dabar Rykis šoka, šoka. Dabar jis lenda. Ištekneša. Irgi išlindimo būdas. Šaunuolis. Nėra padėties bei išeities. Reikia, tu nori to ar ne. Tau reiks išmokti lyst. Taip, reikis visgi drąsą kaupę, kaupę, bet panašu, kad nieko nebus. Na, reikutis, gerai, tęsim, manau, per kitas kliūteles, jeigu galit, užsidėkit pavadėlį jo, užbaikit. Užbaikit kliūčių ruožą, nesvarbu, kad viena kliūtis neįveikta. Na, variantas visada su šuneliu kartu lyst per tą tunelį, aš nežinau. Šaunuolis reikis, po, va taip, aplinko nusiuką. Taip bėgam, šitai, šitai. Dabar papozuojam, biškį fotografam, nepraleisit momentą nufotografuoti reikia, labai gražiai atrodo. Šunelis pasipuošęs būtent šventį ir šukuoseną prisitaikęs tam. Šaunuolis reikis,
paplojam žiūrovai už trasą ir už ryštą, žiūrėkiu ir šeimininkams. Puikiai. Na, tas Kiko bėga į trasą. Taip, šaunuolis Kiko. Ne, dabar reikia kumeliuką kažkaip įveikti. Na, pabandysim šiek tiek pagelbėti. Kiko kartu lysim, gerai tau būtų, ar nevalai? Panašu, kad Kiko lys nebusiteikęs. Nu, pat esam tavo trasą, turim dar kentelę. Taip, įvykta puikiausiai, tada atbėgėm panikonusą, rašiutai, ir dvigų nugaličių įvykom atgal. Na, manau, metų kiti ir kitos prasėtų, visai reikia šitą prasą nebėga. Taip, ir dar yra turi kelią, taip, šaunuoja ir finišas. Na, ir mums bėga, o, negalėtų šokio gero, tai tris kart aukščiūnį mes nepraujim. Šaunuoja, kažkokių gerų dalykų yra. Taip. Taip, mumi bėga. Žinuolė, susitvarko su didžiausiu baubu, tokie mažiamai, žiūrėmykė, puikiai. Kiek tai mumi išklausimą laiką, tačiau manau, tokie 3,5 mėnesiai. Taip. Kitoks. Labai žaisminga šanės, tikrai nusiteikia dirbti. Šanė rodo, reikia šiek tiek pagalbas. Na. Puikiai, mumi. Na ir paskutinė kliūtelė ir finišas. Taip, finišuojam. Na ir lemia laikas. Tai jau matote, mes nelabai patyrę nusikaltėliai, viską improvizuojam. Dalyvis yra vokiečių aviganis, jam yra 5 metai, dalyvauja parodose, dalyvauja egzaminuose, varžybose. Ir dabar šeimininkas paleis sulaikyti nusikaltėlį. Šuo kanda į rankovę, rankovė yra žaidimo formos, ne tai, kad jisai nori suėsti žmogų. Šuo loja tol, kol nesujuda tariamas nusikaltėlis. Kuomet sujuda nusikaltėlis, šuo turėtų kasti į rankovę. Va taip. Ir žaidimas. Šaunuolį. Turėtų atiduoti rankovę, bet ne. Grobį rado. Dar kartelį. Nebaisu šuniui tikrai. Griūna buvo puikios nuotaikos. Labai nori verstis. Pabandysim šiek tiek ją nuraminti ir pademonstruosim vieną pratimą, tiesiog kaip daugelis matė filmuose, kino filmuose, kaip šuneliai yra nušaunami, tiesiog kažkokio blogiečio. Tai tikrai ten labai ašarų daug liet nereikėtų, šuneliai tiesiog yra išmokomi tam tikro pratimo, kuris atrodo, va štai taip, dronė toj parodė, šiek tiek griūna nurimsta po didelių emocijų. Na taip, nuraminom šunelį ir dabar manau, kad bus pokšt. Aha, pabandom dar kartą. Ir šuo nesikelia tol, kol nepadarom, va taip. Šaunuolė griūna. Ačiū jai, Audronė. Na ir tada perduodu mikrofoną Juozui, dar gal viena kita myslė užsilikus. Tas, kuris baigs pirmą sindelį, ištuštinti tą kviesim kitam etapui. Na ir taip, po truputį išrinksim greičiausiai ėdantį šuniuką Lietuje. Taip, pirmi dalyviai pasiruošę.
3, 2, 1, startas. Leidžiam šunelius. Taip, ir žiūrim, kaip jiems sekasi, kokiegi čia greičiai bus. Taip, šuniukai kramto. Jeigu nekramto, tai reikia kažkaip bandyti suviliot, kad būtų kramto. Na, visi buvo gabūs pagundų tokiai ištuštinti indelius, tai čia viskas legaliai galima daryti. Tikrai dar matot už tą aktyvumą ar greitį net ir laimėti prizų. Taip, žiūrim, kaip čia sekasi. Na, visai neblogai sekasi, o truputį į pabaigą. Čia dar kaupiamės. Taip, ir turim pirmą nugalėtoją. Šaunuolis, šuniuko vardas. Lūnė. Taip, šaunuoliai dalyviai, kurie vis dar nespėjo, galit maistuką pasiimti į namų. 3, 2, 1, startas. Ir pirmin savo. Ėdam. Džiai, matau, kokios riubytės gal tada gal ir būtų neblogai. Demonstruoja, kaip jis skano, jinai po truputį, neskubėdama. Na ir žiūrim, kaip jis sekasi čia tiem kitiem dalyviam. Taip, čia irgi nelabai matau, vaiko. Bus panašu, kad skanus maistelis tikrai. Maistas kokybiškas, skanus, žinoma, prie naujų kvapų naujoje vietoje šuneliai šiek tiek mažiau turi aktyvumo toje vietoje. Jeigu nepadarysi, tai pabūna. Ir man parodo, kad Haiko baigė. Taip, šaunuolis Haiko. Taip, Haiko galėtų įveikti dar ir kitų porcijas. Kasgi čia per žvėrys, kad žmonės rinkdamiesi veislę tiesiog nepirktų, nes nu kas nori turėti tokį šunį, kuris tiek daug suėda? Koks šis šunelis? Miniatiūrinis Amerikos aviganis. Ir jam laiko kiek? Dar 4 mėnesių jie. Taip, beveik 4 mėnesiai prieš? Vokiečių aviganį 3 mėnesių porą savaičių. Na, amžius panašus. Vienas europietis, kitas amerikietis. Na ir pažiūrėsim, kuris gi yra ėdresnis šiandieną. Ar visi pasiruošę? 3, 2, 1, startas. Na ir mažyliai puikiai susidoroja su rungtim. Taip, Eimantas jau ruošiasi kišti kišenę truputį maistą, bet teisėjai viską mato. Jokios čia negali būti pagalbinių dalykų, viskas turi vykti sąžiningai, šuneliai turi patys ištuštinti dubenėlius ir niekaip kitaip. Na ir taip, pirmas šunelis, na ir Haiko nedaug atsiliko. Šaunuoliai, dalyviai, šaunuoliai, kad parodėt alitiškiam, kuriegi šunys ėdrus, kad jie galėtų jų nesirinkti. Žinoma, aš jaukauju, maži šuneliai visada labai nori viską valgyti. Kartą tada jau bėgam, skubam ir greitai tuštėdam dubinėlius. Taip, visi dalyviai atsitraukia šiek tiek, puikiai, ar visi pasiruošę? Matau, kad taip. 3, 2, 1, startas. Na ir skubam. Kramtam. Taip, maistelį mūsų rėmėjai parinko taip pat kokybišką, super premium klasės. Mažų veislių iš rankiem šuniukam, šiek tiek palengvinam darbą, kad būtų skaniau. Visgi šventė, gyvūnų šventė. Taip, šaunuoliai, ir turim nugalėtoją šios kategorijos. Taip, iš tų 4 šunelių šis ėdriausias, šuniuko vardas. Barlis. Taip, šaunuoliai. Gerai, kviečiam ant senos, laukia kito etapo. Vienas startas. Va, tai apie ką aš jums kalbėjau. Šaunuoliai šunys, matau, kad čia neužtruksim. Tik tai kiekis jaukingas, sakyk čia ką man. Šaunuolis, šunelis. Šunelio vardas koksai? Onita. Šaunuolė Onita puikiai susitvarkė su šia užduotim. O Onita patenka į sekantį etapą. Na va, kita vertus galit pažiūrėti, kurie šuneliai nėra ėdrus. Tada galit rinktis tuos tą veislę, galit prieiti pakalbinti šeimininkus. Matom, kad labai neskuba, jie savo santūriai, truputį. Na, matom,
kelia statymus, sako, dedam bent 4 tokius, mes tada pradėsim, čia ką. Gilė pasiruošus, kiti čia susikaupę, dėmesingi, galim pradėti rungtį. 3, 2, 1, startas. Taip, ir skubam, skubam, krantam, krantam. Krantam, krantam. Na ir manau, kad, taip, aš visgi, manau, teisingai, Gilė buvo šį kartą pirma. Na ir tikrai rimtas pareiškimas ėdriausio šuns titului, manau, šių metų. Įstatymus savo padarė. Ir ką, tada skelbiam finalinę rungtį. Taip, 3, 2, 1, startas. Na ir žiūrim, kurisgi šunelis bus ėdriausias šiandieną. Ir kurio šeimininkui galėsim pareikšti užuojautą. Nes tokį drūną išlaikyt, ko gero. Taip, skubam, skubam. Kuris tik indelis tušės, kyla į viršų. Taip, ir taip. Praktiškai visi trys vienu kartu. Šaunuoliai, šuneliai. Manau,